Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Piniko pinimas, parnešimas ir iškilmingas... Oninės jau seniai laikomos derliaus nuėmimo šventės pradžia. Nuo seno žmonės šiam momentui ruošėsi rimtai, atlikdavo tam tikras apeigas ir magiškus veiksmus. Tai jų manimu turėjo padėti ne tik sėkmingai sudoroti javus, bet ir garantuoti gerą būsimą metų derlių. Šviežios dūnelės šventė Oninės, Alytaus rajone tradiciškai švenčiamos ponioje. Šįsyk šventė prasidėjo Alytaus rajono kolektyvų teatralizuoto pasirodymu, kurio metu garbinta duona. Kas gali būti gražiau, kai su tokia vidurvasario žaluma susipina šviežios duonos kvapas, gera nuotaika, susitikimai su senai arba neseniai matytais draugais, pačius nuoširdžiausius palinkėjimus leiskite perduoti nuo savivaldybės mero Algirdo Vrubliausko, nuo visos savivaldybės administracijos. Būkite sveikos, būkite laimingos, mylinčios ir mylimos, su jūsų švente, su ponios tradicinė švente. Po savo kalbos Alytaus rajono mero pavaduotojas Arvydas Balčiūnas specialiai Oninių progą iškepta kaimišką duoną atnešė prie Oninių stalo, prie kurio teisę sėdėti turėjo tik šį vardą turinčios moterys. Ponų Onai, norėčiau teikti ir gerų Oninių. Geros sveikatos. Pagerbė onas ir duona šviežia, nu dar nors šiemet dar jos ir nėra to šviežios duonos, bet vis tiek jau greitų laikų bus. Ir galų gale suvažiuojam, koncertas gražus, žmonių daug suvažiuoja, pamatai, seniai matytų žmonės. Dukupam iš darbų, iš visur, viską paliekam ir einam į šventę. Jau gal prieš savaitę jau mes gyvenom. Šventi nenotai. Iš šiau nebuvo, nei gimtadienį, nei Oninių, man atrodo. Kiek žinės, kokios ir būdavo. Aš esu laimingas žmogus, aš esu milijonierė. Vidumi, aš sveika, aš gyvenu Punioje, tokiam gražiam krašte. Šįsyk nustebino susirinkusių į renginį žmonių gausa. Kiek vėliau atvykę, automobilius turėjo statyti vos įvažiavę į Punią. Kaip visuomet šventėje buvo galima paskanauti lietuviškų patiekalų. Vakarop į sceną įžengė grupė 16 hercų, Vitalijus Pauliukas ir kiti. Nereikia ašarų, lai nuo medžių kailios rastos grįs, jei sugrįžo žemė vasara, tai ir mylimas sugrįš. Vėliau dangų nušvietė šventiniai fejerverkai, vyko diskoteka. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.